Labadiena, sveikinamės vasario 25-ąją ketvirtadienį ir kviečiame kartu apžvelgti šios dienos naujienas per 5 TV. Šiandien parodų ir kongresų centre Litexpo prasideda 17-oji tarptautinė Vilniaus knygų mugė. Ji vyks 4 dienas iki vasario 28-osios. Šiemetės mugės tema – personažas ieško autoriaus. Mugės metu bus surengta knygų pristatymų, susitikimų su autoriais, diskusijų, kino peržiūrų, spektaklių ir koncertų. Iš viso apie 400 kultūrinių renginių. Be viso to laukia daug kūrybinių dirbtuvių mažiesiems ir dideliems, bibliotekų erdvė. Pirmą kartą taip pat vyks knygų aukcionas. Pirmąją dieną šį svarbų kultūrinį renginį atidarė knygų mugės globėja, jos ekscelencija Dalia Grybauskaitė. Jas domina viskas, nuo detektyvų iki skanaus maisto ir istorijos ir Čerčilio. Viskas labai įdomu, nes iš tikrųjų mugė yra apie viską, apie gyvenimą, apie mūsų, apie istoriją, apie miestą, apie Vilnių, tiek gražių dalykų radau pati Vilnietė. Tiesiog stebuklas, ko nežinojo, pasirodė, kiek daug visko yra. Tai yra pažinimo stebuklas, žinių stebuklas ir pabendravimo stebuklas. Tokia yra mūsų paroda. Lankytojus mugė džiugins dvigubai išaugusią muzikos salę, kuri visas 4 dienas pasiūlys daugybę tokių atlikėjų kaip Andrius Mamontovas, Donatas Montvydas, Monika Linkytė, Jurga Šeduikytė, grupė Bix ir kitų koncertų. Atlikėjai taip pat bendraus su publika, bus galima įsigyti jų muzikos įrašų. Visus koncertus bei interviu su atlikėjais bus galima išvysti tiesioginėje transliacijoje per Delfi TV ir puslapyje scena.lt. Ta žiūrovams užtikrins mūsų kanalas. Taip pat mugėje jau ne pirmus metus dalyvauja vienintelė literatūros pasauliui skirta laida mūsų šalyje – knygos per 5 TV. Laidos autorės renginio metu ims interviu iš rašytojų bei nušvies įdomiausius mugės renginius. 5 TV tradiciškai dalyvauja knygų mugėje ir šiemet laida knygos per 5 TV kalbins žinomiausius rašytojus, kurie atvyksta į mūgę. Tai rašytojai iš Rusijos Marina Stepnova ir Liusinda Relai, taip pat ir Lietuvos išeivijos rašytojai. Taip pat 5 TV paruošė jums ir staigmina, tai yra muzikos salės visų renginių tiesioginė transliacija per Delfi TV. Tai jeigu negalit atvykti į knygų mūgę, kviečiame jūs bent jau internetinėje erdvėje sudalyvauti joje, o visus kitus kviečiame jau gyvai pamatyti ir aplankyti visus renginius. Iš viso knygų mugėje dalyvaus 35 užsienio svečiai. Didžiausia delegacija atvyksta iš Ukrainos. Mugėje bus to šalies ne tik leidėjų, bet ir rašytojų, knygų iliustruotojų. Mugėje dalyvauja ir Baltarusijos ambasada. Knygų mugė – tai kasmetinis tradicinis renginys, skaičiuojantis daugiau nei 10 metų istoriją. Baltarusija šiame renginėje prisistato taip pat jau ne vienerius metus. Šiemet savo stende itin daug dėmesio skiriama istorijai. Ne tik Baltarusijos, bet ir bendrai mūsų šalies istorijai. Tende galima pamatyti leidinių apie įdomiausias Baltarusijos istorines vietas, tokias kaip Nesvyžius, Minsko pilis. Taip pat pristatome mūsų aukštųjų mokyklų leidinius, metodinę medžiagą mokykloms. Be to, daugybę metų aktyviai dirbame ir su Lietuvos knygynais, kurie prekiavo leidiniais rusų kalba, pavyzdžiui, Homo sapiens. Esu tikras, kad šis bendradarbiavimas naudingas abiems pusėms. Organizatorių duomenimis kasmet Vilniaus knygų mugėje apsilanko daugiau nei 60 tūkstančių žmonių. Poetikos ir procedūrų komisijos sprendimo, kad nutraukiant neįlinę sesiją buvo pažeista procedūra, šiandien Seimas tęsė neįlinę sesiją. Pasak Seimo pirmininkės Loretos Graužinienės, kadangi pažeidimas padarytas pateikimo stadijoje, nuo jos buvo pradėta iš naujo svarstyti opozicijos pasiūlytą neįlinę sesijos darbų programą. Kaip ir pirmąjį kartą susirinkė Seimas, ilgai neužtruko. Dauguma balsavo dėl galutinio opozicijos darbų programos atmetimo. Mat socialdemokratai jau anksčiau paskelbė, kad neparems neįlinės sesijos darbų programos. Primename, kad Seimo opozicinių frakcijų iniciatyva, surinkus 48 parlamentarų parašus, praėjusią savaitę buvo sušaukta neįlinė sesija, tačiau valdančiųjų balsais buvo nepritarta pateiktai darbų programai. Už ją po pateikimo balsavo 31 Seimo narys, prieš buvo 21, susilaikė 44 parlamentarai. Vilniaus miesto taryba nusprendė, kad krematoriumas Olandų gatvėje nebus statomas. Tokios paskirties objektų įgyvendinti būtinas galima
krematoriumo poveikio aplinkai tyrimas. Tačiau tarybai sustabdžius krematoriumo Olandų gatvėje statybas, objektas statyti norėjusi bendrovė negali tęsti poveikio aplinkai vertinimo, kol galioja savivaldybės tarybos priimtas sprendimas. Savivaldybės administracija nedelsdama raštu informuos aplinkos ministeriją ir norą krematoriumą statyti pareiškusią bendrovę Ritualas apie tarybos priimtą neigiamą sprendimą. Primename, kad Vilniaus miesto savivaldybės administracijos užsakymu atlikta reprezentatyvi apklausa parodė, kad didžioji dalis vilniečių 74,3% pasisako už krematoriumo statybas Vilniaus mieste. Krematoriumo statybai nepritarė 17,2% apklaustųjų. Taip pat vakar vykusiame Vilniaus tarybos posėdyje pasiūlyta, kad paminklas daktarui Jonui Basanavičiui būtų statomas istorinėje Vilniaus dalyje senamiestyje prieš Lietuvos nacionalinę filharmoniją. Esą ši miesto erdvė tiek istoriniu, kultūriniu, tiek ir urbanistiniu bei architektūriniu požiūriu yra glaudžiausiai susijusi su visuomenine ir politinė Jono Basanavičiaus veikla. Paminklas stovėtų ypatingos svarbos istorinėje Vilniaus erdvėje priešais buvusius miesto salės rūmus, kuriuose 1905 m. gruodžio 4-5 dienomis posėdžiavo didysis Vilniaus Seimas. Būtent Jonas Basanavičius buvo Lietuvių suvažiavimo Vilniuje idėjos autorius, šio suvažiavimo pagrindinis organizatorius. Valstybinėme jaunimo teatre šį vakarą įvyks režisieriaus Gintaro Varno premjera Pabaigos ugnis. Spektaklis kuriamas pagal žymios vokiečių dramaturgės Lietuvoje gerai žinomos autorės D.L.O.R. pjesę. 2008 metais autoriai teatro kritikai paskyrė specialų prizą už geriausią dramaturgijos kūrinį, kuriuo tapo tais pačiais metais sukurta pjesė Pabaigos ugnis. Dramaturgė sugeba šią istoriją papasakoti taip, jog pati situacija ir jo sužeisti herojai tampa neslegiančio, bet jaudinančio ir naujas gyvenimo reikšmės kuriančio pasaulio liudininkais. Autorė negailėjo pagyrų lietuvių režisieriui Gintarui Varnui. Esą jis tiek kandus menininkas, tiek intelektualus mąstytojas. Spektaklyje vaidina aktoriai Ainis Storpirštis, Elzė Gudavičiūtė, Sergejus Ivanovas ir kiti. Nuo apsilankyti spektaklyje galite šį vakarą 18 valandą Valstybinėme jaunimo teatre. UEFA Čempionų lygos turnyre trečiadienio vakarą sužaistos dvejos aštuntfinalio etapo pirmosios kovos. Ukrainos sostinėje Kijevo Dinamo po atkaklios kovos 1-3 nusileido Manchester City klubui iš Anglijos. 15 minutę puikiu smūgiu kamuolį į vartus pasiuntė City rezultatyviausia žaidėja Sergio Aguero. Pirmojo kėlinio gale pasižymėjo Davidas Silva, o antrajame kėlinyje trečiąjį įvartį pelnė Jaja Turė. Tiesa, Dinamo klubas sušvelnino rezultatą, kai 59 minutę pasižymėjo Nikolas Otamendi. Kitas mačas nebuvo toks rezultatyvus. Olandijoje vietos Eindhoveno PSV ekipa po permainingos kovos nusileido Madrido Atletico futbolininkams. Nuo 68 minutės šeimininkų ekipa žaidė dešimtyje, mat už antrą geltoną kortelę buvo pašalintas jų žaidėjas, tačiau sugebėjo savo vartus išsaugoti sausus. Atsakomieji šių klubų mačai kovo 15 dieną laukia Mančesteryje ir Madride. Šiąnakt šalyje laikysis 2-4 laipsniai šalčio. Šiaurės vakariniuose rajonuose galima šlapdriba. Naktį į rytą visur laikysis plikledis, rytoj dieną bus debesuota su pragiedruliais, tačiau daug kur praslinks trumpalaikiai krituliai, temperatūra įdienojus sieks 3-4 laipsnių šilumos. Tiek naujienų šį ketvirtadienį, gražaus vakaro ir susitiksime rytoj laidoje Savaitė per 5 TV.